Didžioji dvasia visata kūrėjau. Mes prašome tavo meilės ir vadovavimo. Mes šiandien stovime čia prieš tave ir prašome tavo globos. Mes prašome globos. Šiaurės, pietų, rytų ir vakarų, viršų ir apačią. Priimk šitą patvirtink globą mūsų. Prašome ir stichijų žemės, vėjo, ugnies ir vandens, kad taptume stipresni ir galingesni. Kūrėjau, mes nuolankiai prašom, globok mus. Globok taip, kad į šią šventovę neįeitų nei vienas nešvarus žmogus, nei vienas piktas žmogus. Priimk mūsų prašymą, mūsų globą.